Sveiki, čia ir vėl Vytautas, šiandienos pamokėlė bus apie tai, kaip dirbti su ISO failais. Taigi, ISO failai yra virtualūs diskai, virtualūs kompaktiniai diskai, kuriuos galite atsidaryti savo kompiuterį. Juos galima sukurti su įvairiomis programomis, aš naudosiu šiuo atveju CD Burner XP ir aš tiesiog nukopijuosiu fizinį kompaktinį diską, kurį dėjau į savo CD drive'ą, į savo kompiuterį. Ir po to aš jį atidarysiu su Diamond Tools programa, kaip virtualų diską ne iš jau CD-ROM'o savo, o iš kompiuterio kietojo disko. Taigi atidarysiu diską, kuris yra virtualus, su virtualiu CD-ROM'u. Skamba įdomiai, taigi važiuojam. Pirmiausia, aš pabandysiu sukurti ISO failą, taip, aš kursiu jį su CD Burner XP programa. Šią programą galite gauti nemokamai iš CD Burner XP svetainės. Linką į tą svetainę aš paliksiu šio video aprašyme. Ir ką jums reikia daryti, tai įdėti, žinoma, diską į CD-ROM'ą. Tada atsidarome CD Burner XP ir matome Copy or Grab Disk. Pažymime šį meniu, spaudžiame OK. Ir dabar mums reikia šiame lange nusistatyti kopijavimo nuostatas. Device, tai yra CD-ROM'as. Matome, turime keletą CD-ROM'ų. Jeigu nesate tikri, kuris yra, kurį jums reikia naudoti, nueikite į My Computerį ir čia matysite, yra du diskai. Taigi vienas bus kažkas, o kitas bus jūsų diskas su jau įdėtu kompaktiniu disku. Taigi man reikia J drive'o. Taip, tai pasikeičiame į J. Taigi šitas meniu yra iš kur bus visa informacija kopijuojama ir dabar target. Target yra kur jinai bus kopijuojama. Galime iš karto rašyti į kitą kompaktinį diską, jeigu turite, tarkime, du CD-ROM'us. O jeigu neturite ir šiuo atveju aš noriu sukurti ISO failą, tai mums reikia viską kopijuoti į kietąjį diską. Hard disk pasirenkame, spaudžiame ant šių trijų taškų, galime nurodyti, kur bus viskas patalpinta. Nueiname į norimą lokaciją, įrašome disko pavadinimą ir spaudžiame save. Failo tipas ISO ir belieka paspausti copy disk. Tai užtruks keletą minučių, aš video šiek tiek pagreitinsiu. Ir matome, kad gavome pranešimą, jog ISO image buvo sukurtas sėkmingai. Spaudžiame OK, šį langą galime uždaryti. Šį langą taip pat galime uždaryti. Ir pažiūrėkime, ką dabar turime savo kataloge. Štai, video driveriai. Ir dabar, kaip atidaryti ISO failą. Kadangi aš turiu jau susinstaliavęs Diamond Tools programėlę, aš tiesiog galiu du kartus paklikinti ant šio ISO failo. Matome Mounting Image, jisai bus užmountintas, kitaip tariant, įdėtas į virtualų drive'ą ir galime jį atidaryti ir matome, jis yra visiškai toks pats, kaip ir tikras fizinis diskas. Diamond Tools programa atrodo štai taip, čia turėsite visą sąrašą diskų, kuriuos jau buvote atidarę, taigi kai turite ISO virtualų diską, ant jo tiesiog du kartus paklikinat pelę ir jisai bus automatiškai atidarytas. Diamond Tools programą galite gauti iš FileHippo svetainės, linką į šią svetainę paliksiu šio video komentaruose ir kai suinstaliuosite Diamond Toolsus, atsiras dar vienas CD-ROM'as įrenginys jūsų My Computer'yje ir matome, štai šis yra virtualus, sukurtas Diamond Tools programos. Jis praktiškai nieko nesiskiria nuo tikro fizinio disko. Jeigu norite išstumti, atjungti ISO failą, taip pat galite paspausti dešinį ant šio virtualaus įrenginio ir eject. Ir matome, kad jisai buvo atjungtas.
Tai štai tiek apie ISO failus, virtualius įrenginius ir virtualius diskus. Jeigu ši pamokėlė jums patiko ir buvo naudinga, būtinai paspauskite like ir prenumeruokite. Ir susitiksime kitoje pamokoje. Iki.